kviečiame susipažinti su kanadiečių produkcija iš arčiau. Ateina vasara, daug produktų galima panaudoti savarankiškai automobilio priežiūrai ir kelis norėčiau jums šiuo metu ir parodyti. Jeigu automobilį plaunate pats savarankiškai, galime pasiūlyti jums Crown šampūną su vašku, kuris ne tik padės nuplauti visus nešvarumus nuo automobilio, bet ir padengs jį apsauginiu vaško sluoksniu. Jeigu automobilio vaškavimui norite skirti dar daugiau dėmesio, galime pasiūlyti specialų purškiamą vašką. Kelionių metu jūsų automobilis pasidengia ne tik purvų, smėliu, bitumu ar dulkėmis, bet ir vabzdžiais, kuriuos dažniausiai būna sunku pašalinti nuo automobilio paviršiaus. Todėl galime pasiūlyti specialią vabzdžių šalinimo priemonę. Dar viena naudinga priemonė – tai bitum cleaneris, kuris gali pašalinti nuo automobilio kėbulo paviršiaus smalą, dervą, purvą, gumą ir kitas sunkiai pašalinamas apnašas. Automobilio salono priežiūrai taipogi galime pasiūlyti kelias priemonės. Viena iš jų yra Vinyl Vitalizer, tai yra odos, vinilo ir plastiko valiklis, su kuriuo galima valyti ir atnaujinti bet kokius odinius ir plastikinius paviršius. Dar vienas produktas, kuris yra vertas jūsų dėmesio, tai yra langų valiklis Glass Cleaner. Su juo jūs galite išsivalyti, išsiplauti langus ne tik automobilyje, bet ir buityje. Speciali antifog formulė, kuri leidžia sumažinti automobilio stiklų rasojimą. Ir žinoma, pagrindinis Crown produktas, tai yra antikorozinė danga T40, su kuria jūs galite savarankiškai apsaugoti savo automobilį nuo rūdžių ir padengti bet kokius metalinius įrenginius, metalinės konstrukcijas ir specialiąją techniką. Taigi visą šią produkciją jūs galite įsigyti Vilniaus Savanorių prospekte esančiame Crown centre. Iki gegužės 31 dienos visai produkcija yra taikoma 20% nuolaida. O svarbiausia, kviečiame pasidengti savo turimą transporto priemonę antikorozinę dangą, kad ji jums tarnautų ilgai ir patikimai.